Sveiki, aš esu kalvis Juozas Tarailė. Kalvystė jau užsiimu virš tūzino metų. Pradėjau nuo juvelyrikos, bet vėliau perėjau ant kalvystės. Kalvystė susidomėjimą paskatino istorinė rekonstrukcija ir reikiamybė įsigyti ar turėti kažkokiu tai ginklų, šarvų. Tai nuo to viskas ir prasidėjo. Šiuose pamokose aš jūs supažindinsiu, kaip galima pasigaminti vienokį ir kitokį įrankį ar buities daiktą, kurį galima pritaikyti pas save namie, sodyboje, dar kažkur. Žodžiu, pamokinsiu pagrindinių dalykų, kuriuos kalvis turėtų mokėti nukalti. Kalvystė tai nėra vien tik fizinis darbas, bet ir reikalaujantis ir proto, nes reikia suprasti, ką kiekvienas veiksmas padarys iš to metalo, iš to geležies, kuria kryptim nueis. Tai tam reikia ir proto, ir aišku, reikia patirties su laiku ateisiančios. Susidomėjęs kalvystės žmogus, jisai nesunkiai gali susirinkti pradinių įrankių komplektą tiesiog ūkinių prekių parduotuvės. Kalvystė išmoko pažinti tokią medžiagą kaip geležis, kaip metalas, kaip jinai pasiduoda ir leidžia suprasti, jog tai yra tas pats kas plastilinas. Tik tai tiek, kad atitinkamoje aplinkoje jisai gali virsti minkštą kūną iš kieto. Tai jeigu mes mokame dirbti su plastilinu, tai kaip skulptoriai, pavyzdžiui, ar vaikai, mokyklai, darželį, tai lygiai taip pat ir mokėtumėm, suprastumėm tą principą, kaip geležį vienokiai ar kitokią linkme formuoti. Šioje įžanginėje pamokoje aš supažindinsiu su viskuo, ką mes darysime per visas tas pamokas. Ir siūlyčiau peržiūrėti visą pamokų ciklą ir tuomet imtis darbo. Nes gal kažkas tai išlys, ko jūs nesuprasite nuo pat pradžių, o baigę žiūrėti visą pamokų ciklą, jūs suprasite, ko galbūt nesupratote pačioj pirmoj pamokoj. Terminologija, kalvystės kalba, gal net ne terminologija, bet kalvystės kalba, tai yra specifinė, nes buityje kaip ir nenaudojama, arba tie žodžiai buityje naudojami, bet jie neatitinka tai, kas kalvystėje vyksta. Tai sakykime, susodinimas. Susodinimas tai ne tai, kad mes atsisėdam, bet susodinimas yra, kai metalo gabalas, jisai yra kalamas iš viršaus, sodinamas ir jisai plečiasi į apačią. Tai reiškia, jisai aukščių sumažėja, bet jisai išsiplečia į plotį. Lygiai taip pat yra metalo tempimas. Mes galim tempti, sakykime, gumą. Tempiam, galai lieka stori, o centras plonėja. Tai metalą tempiant panašiai yra. Tik tai tiek, kad ne du galai, o vienas. Mes tiesiog tempiam metalą ir jisai, sakykime, iš juostos, jisai išplonėja į smaigą. Tai yra tempimas. Jisai gali išplonėti į adatą, gali išplonėti į plokštelę, į ašmenį. Tai yra irgi tempimas, bet priklausomai nuo to, kokį įrankį ar gaminį darome. Kalvystė tai yra darbas su ugnimi. Ugnis yra kartais draugas, kartais labai nedraugas. Tai reikia atitinkamai atsargiai elgtis. Kad neapsidegint rankų, reikėtų naudoti odinės pirštinės, kad į akis nepataikytų šlakas ar kas nors kitas, kokia skeveldra. Taip pat reikia naudoti apsauginius akinius. Kad neapsidegint drabužių, kaip aš pagrinde naudoju, tai naudoti odinę prijuostę. Daug dirbant, neapkursti, reikėtų naudoti ausų apsaugą, tai arba ausinės, arba kamštukus. Ir galiausiai, jeigu kas turit problemų su kvėpavimo takais, reikėtų naudoti respiratorių. Šių mokymų metu aš naudosiu pagrindinius kalvio įrankius. Tai yra plaktukas, kūjis, replės, priekalas, aišku, žaizdras su ugnim, kirstukai, prakirtėjai, kaltai,
metalo šveitimo šepetys, vėlinis šepetys, vinių lenta, papildomi priedai, kurie dedasi ant priekalo, tai kirstukas, ragas. Kalviškam suvirinimui naudoju borokso miltelius. Tai chemija, kuri skirta, jog oras nepatektų tarp dviejų geležies gabalų ir įvyktų suvirinimas. Kalvių vienas iš pagrindinių įrankių yra spaustuvai kalviški, bet aš jų mokymuose nenaudosiu. Dėl tos priežasties, kad žmogus, kuris norės pasigaminti ir nebūtinai jos turės, kad nekiltų jam problemų, tai viską darysiu vien tik tai replių pagalba. Bet jeigu kartais turit pas save buityje, garaže ar kažkur tai dirbtuvėse spaustuvus, kurios galėsit panaudoti gamyboje, tai puikiai jos galit naudoti. Temperatūrą mes, kadangi neturim įrankių, aparatų pamatuoti, mes galim numatyti pagal numanyt ir metalo vidaus spalvą. Tai sakykime, liepsna, kai mes matom liepsną, jinai gali būti oranžinė, raudona, gelsva, balta. Lygiai taip pat tom spalvom ir spindi įkaitęs metalas, geležis. Kalt metalą galima pradėti nuo oranžinės spalvos ir kai spalvos kyla į viršų, tai reiškia oranžinė, šviesiai oranžinė, geltona, šviesiai geltona. Čia geriausia temperatūra, kame galima kalti. Maždaug 800–1000 su viršum laipsnių. Žemesnė temperatūra irgi galima kalt link raudonos, vyšninės, bet jau metalas kietėja, šąla ir geriau jo nekankinti ir savęs. Taip pat reikia nepersistengti su ta kaitra, kad metalas pasidarytų baltas ir pradėtų degti, nes tada jisai pakeičia savo savybės ir tiesiog dega. Ruošinys jau nebekokybiškas gaunasi. Žaizdras veikia vėjo ir ugnies principų. Yra ugnies šaltinis ir jį paduodamas vėjas. Ir taip sukeliama temperatūra ugnies. Vėjo šaltinį galima naudoti labai įvairių. Galima naudoti dumplės, senoviškas. Galima naudoti ventiliatorių specialų skirtą pūtimui. Galima naudoti buitinį siurblį, kuris turi išpūtimo funkciją. Ta prasme, buityje aš manau, kad galima netgi ir feną panaudoti blogiausiu atveju, jeigu nėra galimybių kažkam kitam. Beigi galima, aišku, ir pūsti per vamsdelį. Tai irgi sukeliant orą. Visą tai turėtumėt atlikti saugiai, kad nenukentėtumėt ir kad nenukentėtų jūsų turtas bei aplinkiniai. Geležis yra tas pats plienas, tik tai savyje turintis mažai anglies. Tai jinai yra minkšta. Ir jinai kaista lygiai taip, kaip ir visi plienai, iki kol pradeda degt, bet jinai kalasi žymiai lengviau negu kiti plienai. Dėl to ją galima būtų ir žemesnėje negu 800 laipsnių temperatūroje kalt. Ko negalima apie plienus pasakyti, nes plienai jie tik tai kalimo temperatūroje kalami, nes kitu atveju jie gali savyje patirti įtrūkimus, kurie jau nekokybiškais juos padarys. Ir taip pat pasidarys sunku kalti, dėl to, kad atšals metalas. Metalai pagrinde kalvių naudojama yra geležis ir plienas. Plienų yra įvairiausių markių, viskas priklauso nuo to, kas juos susideda, ar jie yra rudijantis, ar jie yra greitapjūviai, ar jie yra tiesiog įrankiniai, įvairūs labai plienai yra ir jų markės. Mes esam metalo prekybos įmonė Juodieji metalai. Čia jie prekiauja įvairiais plienais. Didelė labai pasirinkimo galimybė. Ir įrankinių, ir anglinių, ir paprastų plienų, geležies, kitaip sakant. Yra juostos ir stripai pagrindė naudojami mūsų. Kaip matote, čia yra įvairiausių metalo, įvairiausiais išmatavimais, įvairiausių formų. Yra stripai apvalūs, stripai šešiabriauniai, stripai kvadratiniai. Jie irgi yra įvairių storių, yra
nuo 6 mm iki ten keliasdešimt mm diametro tokiais gabalais galima įsikyti stripų. Taip pat juostos irgi yra nuo tų mažųjų 20x4 iki didelių 15 ir daugiau pločio bei centimetro ar daugiau storio juostų. Tai yra ganėtinai nedidelė įmonė, bet jinai gali pasiūlyti labai platų asortimentą metalų, dėl to apsimokėtų čia apsilankyti. Taip, matom, kad čia tikrai yra didelis pasirinkimas, yra mažo diametro 12, tada yra 8 mm ir yra 24 mm. O čia vat, yra 45 plienas, čia yra ST3 plienas, čia irgi ST3 plienas. Tai mes pagrindė naudojam šitą plieną ST3, kitaip sakant geležį, nes turi 0,03% anglies savyje, tai reiškia beveik neturi. Ir mes jį naudojam visiems pagrindė gaminti daiktam. O ašmenim naudojam kietesnį plieną, kuris grūdis. Šiuo atveju plienas 45 galimas, vienas iš variantų. Kad ugnis degtų žaizdre, yra dedama anglis. Blogiausiu atveju galima kūrenti malkas. Tai blogiausiu atveju tikrai puikiai veikia, bet kad tai vyktų greičiau, kūrenama žaizdras yra anglimis. Anglis yra 4 tipų, bet aš naudoju pagrindę 3 tipus anglies. Tai yra medžio anglis, šlapuočių medžio anglis, kurią galima nusipirkti degalinėse, galima parduotuvėse nusipirkti. Ją naudoja griliniam, šašlikiniam, pakurti kepsniniam. Paskui yra akmens anglis. Akmens anglis yra kasama iš žemės. Akmens anglis aš naudoju 2 tipų. Vieną naudoju tiesiog iškastą, SSO markės. Jinai maždaug yra apie 5000 kalorijų turinti, su viršum 5-6 tūkstančiai neapdirbta. Ir naudoju apdirbtą anglį, tai koksą, kuri yra degimo būdu išvalyta nuo visokių pašalinių dalykų. Ir jos temperatūra irgi yra panaši, tik tiek, kad jinai yra savaip specifinė. Yra sunkiai įsikurianti, bet palaikanti kaitrą. Mokymuose, kaip minėjau, gaminsim įvairius įrankius, įvairius dalis, buities reikmenis, kas yra naudojama buityje, amatuose, tai ko gali jums prireikti. Šių pamokų metu išmoksite pasigaminti nuo paprastų iki sudėtingesnių gaminių. Tai pradėsim nuo vinies, kuris yra kaip abėcėlė, ten jame yra visos pagrindinės kalvystės veiksmų sritis, tai yra ir tempimas, ir sodinimas. Paskui eis rankenėlių gamybos, užraktų gamybos, vyriai, visokios tvirtinimo detalės, konstrukcijų medžio, įrankiai, kurie jau plieniniais ašmenim yra ir yra kitokio principo, negu kad tik tai naudojami daiktai. Išklausę visus šitos mokymus, jūs suprasit, kaip galima pasigaminti nuo pačio elementariausio iki sudėtingesnio arba net sudėtingo gaminio. Ir linkiu sėkmės, išklausius visas šitas pamokas, pasigaminti kažką savo naudingo.